tai jie elgėsi iš tikrųjų, lyg tai jie turėtų naftos tose gelmėse. At sugalvoti, aš čia tiesiog žiūrovams noriu priminti, nuo ko mes pradėjom. Kodėl mes mėginam suprasti, kodėl dabar Anušauskas prieš tai sakęs, kad karo čia nebus ir tas gąsdinimas yra perteklinis ir visoks kitoks, dabar stoja kartu su prezidentūra. Ir dabar jie reikia, kad įvedinės kariuomenė į Ukrainą. Fantastika, ne? Ir paraleliai jie suplanuoja atiduoti kažkokiems danams, su kuriais Baltkepas kartu turi dylo, ne? Atiduoti vandens gelmes ir kartu uabizuoja miškus. Tai aš manau, kad tie du dalykai ir yra tokie, na, esminiai. Jūs dar man papasakokite būdų savo įspūdį apie šitą mūsų medinuką Nausėdą. Jisai dabar, kas jį žnybė, jisai dabar stovi greta Anušausko, kuris keičia plokštelę, ir stovi visose šitose radaruose, atrodo keistai, greta Okmano. Nu, tokia klounų kompanijoje stovi kaip medinukas. Ką jisai čia? Jam labai blogai sekasi, jam socdemai pažadėjo paramą, bet balsų nerenka ir jisai surenka maždaug tiek pat, kiek Vaitkus Eduardas. Nu, tokį pat tempą jis pasakyt, renka. Jis ne toj pusėj stovi, va čia suklydo. Nu, už Okmano stovėdamas pliusų iš nesusirinksi. Bet žiūrėkit, va, žemdirbių mitingas. Pašvabą nuvažiuot Nausėdą turėjo laiką. Nuvažiavo nurodymus, pasiėmė viską, bet pažemdirbius ateit nebeturėjo laiko. Nu, tai akivaizdžiai žmogus ir parodo prioritetas, kad Švabas jam yra svarbiau negu visi Lietuvos žemdirbiai. Ir tas pats Nausėdas iš Lietuvos žemdirbių 19 metais kūrą norėjo atimti. Tas pats Nausėda. Taip. Tas pats Nausėda smulkų verslą norėjo drastiškai apmokestinti dar 19 metais. Aš pats komitete buvau, sakau, ką jūs darot, ką jūs nešat, sakau, jūs suvokiat, ką jūs nešat. Tai va mes atnešim, mes parodysim, reikia čia apmokestinti viską ir atinti. Tai o jis dabar stebisi, kodėl parašų nėra už jį, nu tai kaip bus, nu ir nebus. Tai bet tai jisai dabar supranta, kad jam valdžia lygiai taip pat slysta panašu, kaip ir konservatoriai supranta, kad valdžia slysta. Ir jie dabar suglaudė su gretas abudu. Ir vienas Nausėda dabar bėga pas tos, kurie gali surinkti jam parašiukus. Nu tai tegu paprašo Šimonytės, perdo savo balsus ir viskas. Nu nereikia svargti. Nu vis tiek blogą gerą policininką abudu žaidžia su Landsbergiu, su Šimonyte. Nu, puikus žaidimas. Bet gerai, kad Nausėda Landsbergiu pasitikė, nors jie galim pasidžiaugti. Nu, puikus ministras. Taip, taip. Labai, nu, šitas buvo irgi cirkas. Dar jūs man pasakykit su tuo gąsdinimu, kadangi mes jau apie tą žaliai purviną kursą kalbame, tai 3 eurai už dizeliną šitas gąsdinimas. Čia irgi yra vandenilio propaganda, ne? Nu, tai žiūrėkit, kaip priveri žmogų arba su arkliu juot, arba vandenilį pirkti. Nu, kito kelio nėra. Tai tada padarai 3 eurus už litrą ir galvoju, kad jis bėgs pirkt vandenilį. Nu, jis neįpirks gyvenime to vandenilio ir to automobilio gyvenime neįpirks. Bet tik tada viskas taps brangu, nes duona reikės su to pačiu kūru brangiu vežti su viskuo. Bet esmė, jie dabar turi suprasti, kaip žemdirbiai išėjo, kai žemdirbių kūrą Vokietijoje norėjo atimti Lietuvoj, taip išeis visa tauta. Jie nebesuvokia, nu aš nežinau, kokiam iliuzijų pasaulį, va tokius straipsnius, kai daro, 3 eurai dizelinas, jūs atsipeikykit žmonės. Jeigu jūs norit, kad tauta jau rytoj išeitų, tai valio, gerai darot. Bet žinot, kai jie dabar sugalvojo gudrų planą, iki tų 3 eurų eis po truputį, per 4 metus. Nu, bus 1,5 euro, 2 euriukai, 2,5, po to 2,80 ir 3. Bet finalas tas pats. Tai asmenų, jie jų tokia šlapia svajonė, kad pakelsim dizeliną, visi elektromobilius sušoks greitai. Niekada to nebus. Bet man kas juokingiausia, Europa leidžia 2 metodais eiti, pirago arba botago. Nu tai pavyzdys, duokim elektromobiliui 15 tūkstančių eurų paramą įsigyt, devietam. Nu tai susipirk žmonės tų elektromobilių labai greitai. Duokim pinigų miškui sodinti. Nereikės nei karvių bezdėjimo mažinti, nereikės, kaip sakant, nei žmonių išlaipinti iš mašinų vidury kelio, kad tavo automobilį žiemą dūmina. Nereikės nieko, sodinkim iš. Valiu. Tai ir duoda ir tokį kelią Europą. Ir dabar juokingiausiai aplinkos ministerija rašo, teikit pasiūlymus, kaip mažinti CO2 išmetimus. Tai auginkim kukurūzus, grūdus, kanapės, jie CO2 labai daug sugeria. Nu ir turėsim mažiau CO2. Nereikės į žemę laidot, nereikės nieko daryti. Miškus sodinkim. Nereikės nieko į žemę laidų.
Tai, nu, bet čia pinigų mažai, čia neįdomu, nu, per maži pinigai. O vat už pusę milijardo gamyklą pastatyti labai gerai, kaip sakant. Nu, tai... Kad litrą pagaminti. Litrą. Bet žinot, kas mokslininkai labai jokingą frazę ištarė. Sako, reikia 50 kW elektros, kad litrą vandenilio pagaminti. Bet iš litro vandenilio išeina 30 kW elektros. O, žaliasis Nebloga kursas. Nu, bet geras biznis, nesakykis. Nu. Fantastinis, fantastinis. Man tai tas vandenilis taip atrodo dėl tos perteklinės elektros energijos, tai atrodo, kad va, turim daug pieno, išsukam sviestą, nu į vat vandenilio, o paskui jau reiškia iš vandenilio vėl į elektrą, tada iš sviesto į pieną vėl gaminam, bet tada turbūt reikės jau kokios tai chemijos, ne? Arba kaip apie tos gyvulius ir tos CO2. Nu, žinot, karvė šlemšia žolę, na, jinai teršia aplinką. Nu, bet tai žmonės, kurie šlemšia žolę, tie vat veganai, nu, jie irgi juk teršia aplinką, ar ne? Nu, Bet grįžtant prie Nausėdos. Nausėda, taigi, kilęs nuo Darbėnų. Įdomu būtų, ar darbeniškiai matė Nausėdą, ar bent pažadėjo, ką nors gelbėti darbeniškis nuo šito grožio metanolio, ar ten dar kažkaip. Kitas dalykas, kai kalbam apie tą poveikį klimato kaitai arba klimato kaitą, tai, žinot, kai rajone Klaipėdos kartono savartinė yra auginami maistiniai grūdai. Merūta, darysim reportažą. Būtinai. Tai ir man vis kažkaip neskanu, bet vis prisimenasi. Atsiverčiu pono Nausėdos biografiją. Visą gyvenimą vyriausiųjų energetikų Klaipėdos kartone dirbo jo amžinatilsį tėvukas. O savartinas kurio tarša po 30 metų Klaipėdos priemiestį, kurį mes patys visuomenininkai ir išaiškinom ir privertėm išaiškinti, kurio tarša gruntinių vandenų 40 kartų viršyje leistinas gyvsidabrio normas ir išteka į Minijos upę. Sėdi visi rankikiam ausikę suglaudę, prekybcentriai statosi, va, toj teritorijoje grikiai auga, vietinis maistas, kai gerai. Na, čia apie tą tėvuką, tai labai, nes tas tėvukas buvo išnaudotas labai stipriai rinkimuose, tik tai niekas nežinojo, kokia, kam jisai vadovavo.